Noriu pasakyti, kad kitaip tariant, labai paprastai, tai reikia džiaugtis dabartimi ir gyventi dabartimi. Ne, nereikia. Aš noriu į kosmosą iškristi čia susimokėti, ten gali su Madona pasėdėti prie staliuko, pasišnekėti, pauostyti, kaip jos ranka kvepia. Įsitikinęs, kad čia yra mikrofonas? Taip. Kiek procentų? 100%. Nu, spalvą matai, maždaug taip. Atrodo, sakytum, 100%. Kada tu nušvitai, po to, nežinau, kiek kartų buvai išėjęs iš savo kūno, tau gyvent pasidarė lengviau arba atvirkščiai sunkiau? Sako, va, čia bus, atvarysiu pilną arabų, tavo vaikus ten nužudys. Sako, tai mano vaikai nemirtingi. Kas jis nužudys? Labas draugai, kaip ir kiekvieną pirmadienį aš išleidžiu naują podcastą. Čia jau tokia tradicija, aš tikiuosi, kad ši tradicija mūsų tęsis ištisus metus. Šį kartą podcastas su Kęstučiu Fedirka. Labai neįlinis žmogus, labai neįlinės temos. Mes su juo bendravom prieš keletą metų, bet mūsų keliai kažkaip išsiskyrė ir mes tik tai dabar nusprendėm su juo padaryti podcastą. Kęstutis buvo vienas iš tų svečių, kurio jūs labai intensyviai ir ilgai ir nuobodžiai prašėte. Štai jums, draugai, jūs prašėte, mes padarėm. Su Kęstučiu mes pakalbėjom tokiom labai įdomiom ir galbūt netgi sunkesnėm arba gilesnėm temom. Pavyzdžiui, pakalbėjom apie lucid dreaming arba apie sąmoningus sapnus. Aš nesu taip to praktikavęs, aš nesu tą propagavęs niekada, bet man įdomios šitos temos, aš noriu plėsti savo akiratį, tai mes pakalbėjom būtent apie tai. Mes pakalbėjome ir apie sąmoningumą, ir apie atsibudimą, pakalbėjome ir apie vyrų moterų santykius. Iš tikrųjų gavosi labai įdomus, keistas ir savotiškas podcastas, bet vis vien tikrai rekomenduočiau jums jį pasižiūrėti. Draugai, jūs jau turbūt žinot, kuris tie iš jūsų, kurie prenumeruoja mano kanalą jau kurį laiką, jūs žinot, kad nuo šiol mes jau gerą mėnesį kiekvieną savaitę atiduodam po 5 prizus. Vienas iš prizų yra Eckhart Tolle. Eckhart Tolle knyga Naujoji Žemė. Tai yra viena iš tų knygų, kuriai nuolaidą jūs prašėt vasarą turbūt intensyviausiai. Nes mes bendradarbiavom su audioteka ir su įvairiais nuolaidos kodais gaunate didelės nuolaidas audio knygoms iš audiotekos. Tai visų pirma, pirmas prizas yra ši knyga, popierinė jos versija. Antras prizas tai būtent šitos knygos audio versija iš mūsų draugų audiotekos. Trečias prizas tai vieno mėnesio narystė Life Academy, kurios metu jūs galėsite pasižiūrėti visus prieš tai vykusius seminarus. Ketvirtas prizas tai vienas iš seminarų, kuriuos jūs dabar matot, jų yra begalė, didžiulis iš tikrųjų skaičius. Galėsite pasirinkti bet kokį, pasižiūrėti ir tikiuosi pritaikysit tą informaciją ir pakeisit savo gyvenimą į gerą. Ir penktas prizas tai yra asmeninė mano konsultacija su jumis, tai arba gyvas pokalbis Vilniaus mieste, arba susiskambinimas Skype'u. Galėsiu jūs pakonsultuoti mitybos, sporto klausimais, YouTube klausimais, filmavimo ir kažkas, viskas, kas siejasi su motivacija, su psichologija, kad jūs siektumėt savo tikslų ir būtumėt po galais laimingais žmonėmis. Draugai, sąlygos labai paprastos. Tai uždėti laiką šitam video, pakomentuoti, užprenumeruoti kanalą ir pasidalinti šito video su draugais. Kaip jūs turbūt žinot, mano tikslas šiemet yra pasiekti 100 tūkstančių prenumeratorių. Dabar mes judam šiek tiek lėtesniais tempais, negu aš galvoju, kad mes judėsim. Šiek tiek daugiau negu 37 tūkstančius prenumeratorių mes turim. Bet tik tai jūsų visų dėka, draugai, jūsų visų dėka mes pasieksim šitą tikslą. O aš savo ruoštų pažadu, kiekvieną savaitę, pirmadieniais, jūs pasieks labai įdomus, naudingas, naujas Zizas podcastas. Viskas, draugai, kaip visą sakau. Prieš žiūrint podcastą reikia padaryti tik tai vieną įdomų ir gerą dalyką. Pasidaryti kavos arba arbatos ir prigriebti kažkokių užkandžių. Nes pusantros valandos tai tarsi geras filmas, po kurio jūs išeisit ir sakysit ir pagalvosit, wow, Vadimai, ką aš ką tik pasižiūrėjau. Viskas, draugai, gero jums žiūrėjimo. Ką veiksi balandžio 13-14 dienomis, kai į didžiausią tokio pobūdžio motivacinį renginį Life Accelerator 2019 rinksis šimtai tobulėti norinčių žmonių, 10 žinomiausių lektorių, 4 skirtingos temos – finansai, asmeninis tobulėjimas, sveikata, santykiai, naudingi kontaktai ir įkvepinti atmosfera – viskas, kur reikia visapusiškai laimingam žmogui. Paskutinė galimybė įsigyti 119 eurų vertės biletą vos už 59 eurus su nuolaidos kodu PIRMIN. Ateik ir pradėk didžiuosius gyvenimo pokyčius. Visa informacija www.lax.lt. Žinai, kas jungia sėkmingus žmonės? Jie visi skaito knygas. Neturi tam laiko? Nemėgsti skaityti? Aš tave pilnai suprantu. Man šią problemą išsprendė audioteka. Spausk nuorodą video aprašyme ir klausykis geriausių audio knygų jau dabar.
Kur studijuoji, ką skaitai, ką žiūri, kas tavo mokytojas? Nu, tai jau galėsim pašnekėti. Tai prašau, kalbam. Ar jau filmuojat? Jo. Ką aš studijuoju? Esu pirmą savo gyvenimą visą. Reikėjo visų pirma, tai kaip Kristus sako, išėjo mėnesį laiko į dykumą, kad nušvistų. Nu, yra rašytinė šaltinė. Taip ir aš taip manau, kad kol žmogus, kol vyras nedaisi iki tokio lygio, kad jisai pradės suprasti, kas jis toks yra, kas iškels klausimą, kas jis toks, kaip viskas veikia, kad supras bent jau dalį, kas aš toks, ar bent jau supras, kad nesu tas, kas anksčiau galvojau, tada galima pradėti jau sisteminį gyvenimą ir studijuoti. Vieni studijuoja Bibliją, kiti ten krikščionybę, ten daug visokio vedą studijuoja, bet galima studijuoti savo gyvenimą. Tai reiškia žiūrėti, kas jau vyko. Pradžiai tam reikia suaugti su pirmo vyrui, ne medį pasodyti, ne namą pastatyti, ne vaikus susilaukti, bet pasiekti tokį lygį. Nu, čia labai sudėtinga nupasakos žodžiais. Aš net rašyti labiau mokėčiau parašyti, negu aš nesu toks geras oratorius. Tai va, tai, kad susisteminti savo visą gyvenimą. Ir tada, tai žinoma, aišku, reikalingos ir knygos, kaip sakai, ką studijuoji. Studijuoju santykius, matau priežastis ir pasekmes, kaip aš anksčiau elgdavau. Matau, vat, ypatingai, gyvenime aplinkų va, dukra irgi yra 17 metų, vieną draugelį turi kitą, trečią. Ir matau, kaip elgiasi, kokie bičiukai papuola ir kas iš to gaunasi. Bet tai, ką mums moko mokyklose, ką mes per telikus mokom, to yra viskas užslėpta. Čia kaip yra posakis, kad nedalink kiaulėms perlų, ne? Nes gali panaudoti prieš tave patį paskui. Ko moko mokykloje apie santykius? Na, tai aš neturiu dar vaikų ir mokyklą užbaigęs pas prieš 11 metų. Pas mus nieko nebuvo. Tors visiškai niekas nekalbėjo apie santykius. Tai matai, ko moko. Dabartinė visuomenė moko, tipo, neva moteris ir vyras yra lygus. Bet čia yra labai tokios juodos technologijos naudojimas. Įsivaizduok, net yra tokios grupės, Facebook'e didžiulės grupės, aš nežinau, kaip ten užsima, prieš seksizmą kovoja ar kažką ten. Jie neigia iš vis moteriškas ir vyriškas savybės. Sako, tas neegzistuoja. Įsivaizduoja tokia lygų yra. Nėra jokių moteriškų savybių. Tai yra tik tais moteris, jie teigia, kad yra lytis. Mat, jeigu tu tarp kojų pas tave toks organas, reiškia tu vyras. Jie absoliučiai neigia tavo vyriškas savybės, tavo atsakomybė, pavyzdžiui, atsakomybė, ar grubumas kažkoks, ar vyras, kokias dar savybės turi. Konkurencingumą, ego, savotišką. Nu jo, moteris fizinį. Kokios savybės turi irgi moteriškos savybės, toks galbūt švelnumas, gebėjimas aštrius kampus užglaistyti, jeigu yra aštri situacija, konfliktas, šalia konfliktinė situacija moteris iškart nuramina. Yra tokie judėjimai, kurie absoliučiai neigia absoliučiai šitą savybės ir nori padaryti lygų su lygiu. Čia yra koks kaip demonizmas, taip kaip fizikoje aš pradėčiau sakyti, kad nebeegzistuoja pliusas, minusas, padarom davai visas neutralias dalelės visam pasaulyje. Čia viskas subirėtų, bet kas, vat, stalas, mikrofonas, viskas, čiagi visur seksas vyksta, tarp pliuso ir minuso. Nieko nėra aplinkui, vien pliusas, minusas ir sąveika, trečia jėga. Tai vat, ir yra ta šventoji trejybė. Klausyk, bet kokia tada prasmė lyginti vyrą ir moterį? Koks tikslas galutinis? Lyginti? Na, tai aš čia tik tais galiu paspėliuoti. Koks tikslas? Aš galvoju, kad tiesiog, kad tu nebeapčiuptum pat savęs. Vyras save apčiupė vyru, jisai pradeda augti, jisai džiaugtis, patiria džiaugsmą moteris moterim. Vat vyro kūne gimės esi, vat moteris kūne. Ir jeigu jie savo savybės ugdo, jie patiria save patį. jie praktiškai nebepavaldų sistemai pasidaro, jie džiaugiasi gyvenimu, jie nu, mato, kad pradeda matyti, kad iš tikrųjų nu, nėra viskas taip, kaip piešima televizijose.
Ir niekam nėra po rankų žmonės, kuriuos negalima kontroliuoti. Nu, kurie masto. Šiaip plus dar yra tokių visokių teorijų variantų, kad sakoma, kad mūsų gali visą tas neigiamas energijas kažkas ir suvalgyti, jis niekur negali dingti. Gal yra ir hibridė, kuri pastoviai sėdi ir valgo mūsų tą energiją, mūsų kančias. Bet čia jeigu labai jau giliai, sakykime, kapstyti ir eiti link tų sąmokslo teorijų. Nu, aš, pavyzdžiui, netmetu tokios galimybės, aš nesu uždarę savo protą tam, kad, nu, šiaip energija niekur nedingsta. Taip, jinai negali dingsta. Kodėl mus daro, kad mes negalėtume džiaugtis kaip žmonės, kodėl mokykloje nemoko nuo pradinių klasių santykių, kokios yra moteriškos savybės, kas yra vyriškos savybės. Kuom jis skiriasi, koks bus pasiekmys, kokia bus pasiekmė, jeigu mergaitė elgsis vyriškai labiau. Kokius jinai vyrus pritrauks. Tai atvirčiai ir aš, pavyzdžiui, yra variantai du tokie. Gali visai būti, bet kol kas bus. Bet jeigu moteris yra labai aktyvių verslinkė, jinai nori būti aukštesnė. Tokie, nu, dažniausiai čia eina iš tėvų. Visi šitie bairiukai. Ir jeigu jinai pasirinks silpnesnį vyrą, dažniausiai būna pasiveržinka, jinai vis tiek vidui giliai širdį, paskui jau pradeda jaus neapykantą. Nu, supranti, koks bairis yra? Jinai pati verslininkė, pati gal išlaiko šeimą, a vyriukas pastumbėlis. Nu, jis su ja, jam gera, bet giliai širdį, jisai, jam ne autoritetas. Koks, kaip moteris gali gerbti vyrą, kuris jai nėra autoritetas? Įsivaizduoju. Bet, vat, kitas nori tikrą vyrą, jis gauna tikrą vyrą, jisai irgi aktyvus pradas, jinai aktyvus pradas. Na, kaip elgiasi fizikoje, du pliusai. Kapuonės vyksta, atstumimai, ten karas vyksta. Įsivaizduoju, negali būti, čia yra dėsniai. A kol mes neiksim dėsnius, sakysim, a, čia vėdo, čia seni laikai, čia kas čia buvo prie viduramžiais, jis sako, čia galvoja viduramžių, nu, mąstymų šneka. Dabar kiti laikai. Čia yra grįna nesąmonė, taip šnekėti, nes laikai fizikoje niekada nesikeičia, tai yra nekintami dalykai, pliusas ir minusas. Gali, aš daleidžiu toks va, dalykas, apsimainyti viskas. Bet vis tiek gyvens pliusas su minusu, moteris pradės valdys pasaulį. Gal jos fiziškai netraumenim sustiprės, vyrai susilpnės, gal ten per evoliuciją išsikraipys ir vyras jau atrodys nebe toks, kaip dabar yra, po kiek tai tūkstančių milijonų metų, aš nežinau, kaip čia bus, bet jeigu tokia linkme eisim kaip dabar, tai gali taip ir nutikti, nes vyrai silpnėja, moteris stiprėja. Bet viskas eina nuo tėvų. Nu, kodėl vyrukas norėtų stipresnės moters, nes jam reikia tam tikros mamos, teisingai, nes galbūt mama jį užaugino tokį liepunėlį, jisai užaugęs, tai 15-20 metų buvo ir po to nu, išėjęs jau į suaugusių pasaulį, jisai ieško savo mamos prieglobščio, kuri būtų stipresnė už jį ir jį visada kaip ir netgi nepalaikytų, o globotų. Ir atvirkščiai su mergaitėm, su moterim būna. Berniukui reikia stipresnė mamos, dėl to, kad gali būti, kad jūs čia gali būti ir taip, ir taip. Bet dažniausiai stipresnis ieško tas, kuris tuo momentu, kai jis ieško, jisai dar nėra tapęs vyru. Tai reiškia, jisai neturi dar vyriškų savybių, atsakomybę prisimti ir panašiai. Tas vyras, kuris jau yra tapęs, jau ūkdosi pas jį vyriškos savybės, kai kuris reikia kai kuriam žmogui įgimti, kitas prigimti tą turi, jau mato teisingą šeimos modelį, kur tėvas vadovauja, moteris prižiūri namus, ten nesakau, kad čia vergė yra kažkokia, bet teisingas modelis, jinai yra pasyvesnė, o šitas yra aktyvesnis. Ir pliusas traukia minusą. Jis mato tos santykius, neiškreiptus. Tokiam dažniausiai bachuriukui labiau jis jau nebeieškos. Stipresnis moteris. Jis jau žiūrės maždaug tokią pačią modelį. Jeigu jis matė, kad gražiai tėvai gyveno, mes gerai gyveno, negi aš savo atvirkščiai kursiu kažką. Bet, pavyzdžiui, mano šeimoje tai niekas apie tai iš vis nešnekėjo. Aš iš vis, iki pilnametystės, nesuturėjęs tokių pokalbių iš vis nei su tėvu, nei su mama. Apie santykius, kas į vyriškos savybės, kas moteriškos. Tiesiog daugumo žmonių, kaip ir mano tėvai, tiesiog dirba, eina į darbą, kiekvieną dieną į darbą lėkia, tiesiog nesuka savo galvos.
Čia vyrui labiau reikia išaiškinti, tėčiui. A vienas tėtis vaikam neišaiškino, ir tas vaikas jau nebemoka išaiškinti. Tiesiog nėra tokio mechanizmo. Tai mes galim kiekvienas paimti ir nulaušti šitą visą sistemą. Sako, čia eina per 7 kartas. Taip ir rašoma, ir išminčiai šneka. Per 7 kartas neši pasiekmes viso šito savo gyvenimo, ką tavo tėvai, proseneliai darė. Ir jeigu aš absoliučiai būsiu abejingas ir uždengsiu akis į pasaulį šitą, į save patį, santykius, tai jau galimai paleidžiu programą 7 kartom. Klausyk, pradėjom nuo sapnų. Tu pasakai, kad tai yra savotiška šizofrenija. Žinok, tau rekomenduoju tau nefiltruoti, ką dabar sakysi šito podcast'o metu, nes mano publika jinai įpratusi. Jau ne kartą mes kalbėjom panašiom temom, gilesnėm temom, kažkas iš karto neigia, žinai, mes gavom nemažai, sakykim, tai pizdai komentaruose už tai, apie ką mes kalbam, ką mes sakom, koks yra pašnekovas, kai, ką jis transliuoja, apie kokias sąmokslo teorijas jis eidėm talbą ir taip toliau. Tai aš rekomenduoju tau nefiltruoti, kas yra tavo galvoj, pasidalinti su žmonėm ir kurie norės, kuriems to reikės, jie to ir priims. Grįžkim prie sapnų. Kas yra sapnai? Kodėl tu sakai, kad tai yra savotiška iliuzija pasakot istoriją, kuri vyko prieš metus, ir kodėl tu sulyginai, sakykim, sapnus ir tai, kas vyko prieš metus? Kodėl tai yra vos ne tas pats? Nu, matai, aš nesakiau, kad sapnai yra šizofrenija. Aš sakau, tam tikros formos šizofrenija yra šnekėti vien apie sapnus. O dažniausiai žmonės susitikė, jeigu pasiklausytume tik kavinę, kur nuėjo, ką šneka, dažniausiai visi šneka apie tai, kas buvo. Taip. Nu, arba kas bus, tai yra projekcijos ateitį. Taip. Tai, nu, yra toks žaidimėlis. Toks kaip ir žaidimas galim susitarti, čia tik susitarimo reikalas. Mes šnekam apie tai, kas, nu, apie tai, kas buvo. Jeigu realiai pasverti, yra tam tikri dėsniai sapnuose, tik aišku, nu, nėra taip. Tokio nuseklumo nėra sapnuose. Nes būna tu eini sapne, čia atsisuki karvė, nusisuki, čia vietoj karvės jau automobilis stovi. Nu, ten tokių bairiukų visai kitokių. Bet patirtis, ta, kad tu įspūdį surinki, kad kokius tu įspūdžius rinki, tos tie įspūdžiai nieko absoliučiai nesiskiria. Ir mes susitikę su draugais, vat kavinėse, ten kažkur, bet kur susitinki, šnekam apie tai, kas buvo. O dabar mes šnekam apie globalius dalykus, kas vyksta, apie procesą, supranti? Taip. Tas, kas vyksta, tavo laidos yra, nu, jeigu susirandi žmogų, kur šnekam procesai, kaip vyksta, čia jau nėra sapnai. Čia mes jau nebešnekam apie tai, kas buvo, kas bus. Jeigu aš tavo dabar pradėčiau pasakoti, kaip aš gyvenau, ką aš dariau, vat, nu, ko aš pradėjau, verslą, dar kažką, tai... Nu, realiai, čia mes jau pradėjom šnekėti tarytum apie tai, kas buvo. Apie tai, kas, nu, praktiškai apie tai, kas buvo. Sąmoningi sapnai. Dabar vis daugiau ir daugiau žmonių apie tai kalba. Pas nesu praktikavęs, esu tik tai šiek tiek susipažinęs apie tai. Angliškai lucid dreaming. Papasako, kas tai ir kaip tai praktikuoti, ar pats praktikuojate. Man tai truputėlį kitė mane nuo šito prasidėjo. Aš kai pradėjau medituoti truputėlį, turėjau tokių patirčių, tokių stiprių patirčių, kad kiti gali taip vadina nušvitimu. Tik vienas ten turi... skirtingų rūšių nušvitimų, bet tiesiog buvau patyręs tokį patirtį labai stipriai, ypatingai. Pakeičiau absoliučiai suvokimą, kas aš esu, kas yra pasaulis. Ir gyvenimo mano kokybė rodo, kad kai aš pakeičiau, gyvenimo kokybė gerėti pradėjo. Ir tuo momentu aš jau išgirdau iš vieno žmogaus, kad jis, vat, tas vat, bičiukas buvo išlipęs iš savo kūno. Prisiminęs praeitus gyvenimus. Aš galvojau anksčiau, kad čia nesąmonės kažkokios. Tai čia yra absoliučiai, nu nesąmonė, nėra. Ten jau yra riba, proto riba, kur jau už tos ribos aš jau nebuvau ir aš nesu patyręs. Ir tai dažniausiai vat, žmonės taip ir užsidarė būna. Plius fizika negali paaiškinti. Ir aš galvojau, aš esu viską gyvenime daug ko išbandęs. Ir tą išbandžiau. Nu, labai daug ką. Su parašutu šokinėjau, po vandeniu nardžiau, knygų ten išleidęs įvairiausių su fotoalbumu ir po vandeniu. Ir su kaitais ten mokiausi. Nu, labai daug visko išbandęs. Ir galvojau, nebuvo tas, va, sako, kad yra patyręs išlipimo iš kūno. Kaip išlipti iš kūno? Pasakoja. Aš galvojau, blin, reikia patikrinti. Ir ką reikia daryti?
Nu va, ir jeigu dabar aš tau pasakyčiau, ką reikia daryti, o sakyčiau, tą daryti, čia... Sakyk, ką? Ar reikia, sakai. Žmonės, labai... žmonės alkanizmą, ne, tikrai. Čia negalima tokių, du čia... Mikrofonas. Oi, jo, jo. Jo, jo, viskas gerai. Jo, reikia, sakyk. Žmonės tikrai alkani, po to komentarus įrašy. Kestutį po galais pasidalink savo instrukciją. Kas labai norės, va čia jau kas labai norės, tam aš pasidalinsiu. Ok. Į tavo šalėsiu papasakoti. Gerai. Kur nes esmė kad... tokia, kad visų pirma, nu, minimaliai aš truputėlį papasakosiu. Tam, kad patirt kažkokių tai patirčių, va taip kaip ir sakau, kaip ir Kristus sako, va buvo išėjęs mėnesį laiką į dykumą, reikia labai nuraminti protą. Kol protą nenuraminsi, tavęs niekas neišleis iš to kūno sąmoningai, jeigu tu nori vat realiai išsivartyti iš kūno. Nuraminti protą, ką reiškia? Išvalyti mintis, reiškia, mažiau streso? Sutvarkyti visą savo psichiką absoliučiai. Reiškia, absoliučiai ten išėjimas iš kūno, tai reiškia tas pats, kas tavo mirtis. Tu turi nebijot mirti absoliučiai. Jeigu tik tais to momentu, kai tu jau pradedi suktis, jaust, kad tu kūne sukinėjęs viduj ir tau kažkas taip pamatytum, įsivaizduok artefaktą, tai kaip tai niekada nesimatęs. Vat įsivaizduok, kad dabar ta mūsų mikrofonas, dabar sėdi, vat esi ramybės būsimai, teisingai. Mes esam sėdim, atsipalaidavę, niekas negrisė. Jeigu tu pradėtų krist, kas nors periferinis matymas įsijungia ir jau pasipriešinimas vyksta, kažkas tai lempa krenta va čia. Arba, pavyzdžiui, šitas mikrofonas pradėtų kilti, tai čia jau beprotišką baimę pajustum. Taip. Nes to protas nėra patyręs. A ten irgi yra taip pat. Jeigu tu jau pasieki tokias fazės, kad tu nori, kad tu jau gali, jau pradė jaust kažką ir pamatai, kažkokius gali pamatyti, ne, nu aš nepasakosiu, neįvardinsiu, kad paskui tie, kurie darytų, neprisifantazuotų. Ir ten būna toj, įsigasti ir vis, užsidaro duris, tavęs nieks neišleidžia. Tai turi kontroliuoti. Ne, ten turi nert keurai, keurai nert į mirtį nebijo, tiesiog vat, eini keurai, kai tu nugali mirties baimę, tada gali pralysti. Aš neku ne apie sąmoningus sapnus, bet apie išėjimą. Tai, kaip išeiti iš kūno. Dar apgavus sąmonę, apgavus tą momentą, kad tu mėgi, bet tu nemėgi, galim apgauti savo smegenis, va yra tokių technologijų, bet čia yra labai pavojingi dalykai. Nes kai kurie žmonės gali ant to gali pastrikti, nes ten pasaulis yra ant tiek pat va, tikras, kaip ir čia, ir ten įspūdžiai, kuriuos renki, tai įspūdžiai yra daug stipresni ir už jos pinigų nereikia mokėti. Aš jeigu čia noriu su Lamborghini pravažiuoti, aš turiu susimokėti, aš noriu kosmosą iškristi čia susimokėti, ten gali su Madona pasėdėti prie staliuko, pasišnekėti. Pauostyti, kaip jos ranka kvepia, pažiūrėti iš visų pusę. Yra įvairiausių technikų ir yra jau, tarp kitko, yra ir tokių būrelių feisbuke, kur jau ten pastrygia ant šito reikalo. Jaunimas nebesimoko, jie užmiršta, ko mes čia atėjom į šitą pasaulį. Sidoj, mes atėjom čia į šitą pasaulį. Mes nekokio Indijų gyvenam, mums reikia mokėti už draudimą, už mašiną, ten kurą pilti, kad nesušautume dėžę kažkokią turėti ar namą, kur gyventi. Labai pavojingi dalykai kelionės visur. Ten, kur pernelyg užsižiūrėjimas, pernelyg bet kur užsižiūrės, jau yra pavojai. Ir mat, smegenis turim tam, kad šiek tiek prakontroliuot, ar aš esu pernelyg užsižiūrėjęs į kažką. Aš irgi vat, santykius labai studijuoju, irgi galvoju, aš ne pernelyg. Jau žiūriu kartais pernelyg. Aš čia turiu ir čia darbų, ar aš atlieku savo pareigas, ar mano šeima gerai gyvena, ar mano moteris jaučiasi moterim, ar mano vaikai džiaugiasi matydami tokį modelį, ką aš spinduliuoju iš savęs. Tai vat, ypatingai jau yra tokie, kurie pastringa ant sapnų, pastringa ant tų patirčių ir ten jau, jis jau matau, kad bičiukas jau nebe vien ant to, jis jau kaip fanatikas. Aš buvau tokį paskelbęs, kad pas, nu, seminarą 3 dienų, kaip išlipti iš kūno. Buvo susirinkę gal 15-20 žmonių, ten po kelių šimtus eurų paėmiau, jie sumokėjo. Ir aš paskui permašiau, buvo toks labai momentas, ir aš gražinau visus pinigus, nes pajutau, kad tie žmonės gali pastrikti tiesiog šitokiuose patirtyse. Ten yra patirtis
tikros, nu, labai stiprios. Pavyzdžiui, ant kiek tu dabar matai va šitą mikrofoną? Procentais iš 100. Nu, jeigu jisai yra 3D, nu, tai aš matau trečdalį. Ne, nu šiaip, kaip, įsitikinęs, kad čia yra mikrofonas? Taip. Nu, kiek procentų? 100%. Nu, spalvą matai, man maždaug taip. Atrodo, sakytum, 100%. Bet realiai, kituose pasauliuose, tu per ką čia matai? Per akis. Per akis. Girdi per ausis. Aparatas. Jis jau taip. Šiek tiek pasenusios tau tos akis yra. Jau, kai gimėjai vaikiukas lakstydavo, jau matydavai geriau, ausis jau blogiau girdi. Ką sakai? Ausis blogiau. A ten matai viską tyrai, švariai, tyrai, garsas, kvapas. O ten yra kitokie dalykai. Aš gal labai gundančiai tai pasakoju, bet vyrui, aš manau, kad ir tas pats Jėzus, ir bet kokie išminčiai būda visi. Čia visi kalba apie tą nušvietimus, apie patirtis kažkokias, kol vyras nesuaugo, nes dažnai, nu, kai kuriems nėra poreikio. Bet aš manau vis tiek, kad tas momentas toks, sakoma, kad nuo 38 metų iki 45 metų vyrui, kuris turėtų patirti tam tikrą nušvitimą. Susivokimą, nušvitimą, nes paskui nuo 45, jeigu neišbandysi savęs, nepratestuosi save pačio, kaip čia pasakyti, tokiuose nežemiškuose būsenuose yra praktikos prisiminti praeitus gyvenimus. Galima sakyti, ne, aš nieko neatsimenu, nėra jokių praeitų gyvenimų, nes aš neatsimenu. Nu, pavyzdžiui, tu atsimeni, kai kūdikis buvai. Neatsimeni, kai buvai kūdikis? Tai reiškia, gal tu nebuvai kūdikiu? Galima patikrinti. Klausyk, išėjimas iš savęs turi kažkokį tai katalizatorių? Ajuaska, dar kažką? Ar čia yra skirtingi dalykai? Galima ir šitokiais būdais daryti, bet čia kuo daugiau tu naudosi katalizatorių, tuo didesnį pavojų bus. Aš neku apie švarų, blaivą, mat protą nuraminimą. Maistas, tam tikros meditacijos praktikos. Tiesiog maistas, meditacijos praktikos, dvasinė švara, absoliučiai. Reikia iš vis technikos yra tam tikros, reikia pradėti visų pirma nuo savo nuo kambario, kur tu esi, susikurti aplinką, kad absoliučiai viskas švaru, tvarkinga būtų, kad daiktai būtų savo vietoj. Rūbai, kūnas, kiekvieną dieną pradėti maudytis bent po 2-3 kartus nusileisti su vandeniu. Praktikos meditacinės, knygą skaityti apie tai. Nu, yra dar tam tikrų tokių specialių praktikų, kaip ten pradėti į tą išsisukinėjimą iš to kūno išėjimą. Yra žmonių Lietuvoje, kurie užsima, konsultuoja tais dalykais. Kaip pasikeitė tavo gyvenimas, kada pirmą kartą išėjai? Tai man jau prieš tai pasikeitė, kai aš jau sakiau, tokį nušvietimą patyrėjau. Kiekvienas išėjimas, ten patirtis, pavyzdžiui, prisiminimas, kaip aš gimęs, rankas judinu kojas. Įsivaizduoju, gimęs, ką kūdikis jaučia. Galima iki to dosikapstyti. Viskas yra smegenyse. Realiai, nu, čia mokslininkai ir rodė, kad nėra nieko, ko žmogus, kažkas tai iš vis išsitrintų. Būna blokai uždėti. Yra technikos, kur gali nuimti tos blokus ir prisiminti. Gimęs kūdikis visų pirma šitam pasaulyje prajaučia, kaip sanariai jaučias. Man taip atrodo, nes aš pats tą aiškiai atsimenu, kaip vat, judina sanariai, koks įdomus jausmas. Dabar jau senas koja pasenus, tokia trakš-trakšva girdžiu. A ten švelniai, tokie kaip, ko aš čia taip užsimerkęs galima judinti. Ir ten tokias, nu, prisiminimai. Bet čia meditacijos būsenai tokie dalykai ateina. Bet čia galima sakyti, kad vos ne siela bando patikrinti, kokiam apvalkale dabar yra, ką gali tas apvalkas. Jo, bet dabar, kad nenuklystų, klausiai, kaip pasikeitė gyvenimas. Aš sakiau, taip, kad kiekvienas va tokia patirtis nežemiška. Tokia atrodo, nu, nesąmonė būtų, kaip tu prisiminsi, kaip gimėjai. Kaip tu prisiminsi, kas tu buvai praeitam gyvenime. Jeigu tu prisimintum, kas tu būtum praeitam gyvenime, prisimeni, vat, įsivaizduoji? Nu, nėra atrodo, kaip patikrinti. Gal čia tu nesąmonė išsigalvoji. Bet jeigu tu jau daleidi, įsivaizduok, kaip atrodytų tavo gyvenimas. Vat, dažnai va, būna bičiukai, rašo, sako, ką man daryti, aš su pana susipikau, kaip čia blogai su ta pana yra, ką man čia daryti, jinai nenori manęs, aš noriu. Nu, jis kaip laužytųsi, pro duris uždarytas, jam tos duris, jau pana uždarė duris, jis laužysi. Sakau, tu įsivaizduoji, jeigu tu prisimintum, kiek tu tų panų turėjai, gal 100 panų, kiek pats buvai kartu tokias duris uždaręs kitam, kiek tu visko išgyvenęs. Sakau, tu žvengtum susirėtęs iš savęs pačio, kokį tu dabar grybą pjauni. Reiškia,
suvokimas, kad tu esi neribotas, tave šiek tiek išlaisvino šitam jau gyvenime. Tu daleidi, kad čia žaidimas toks yra. Nu? Nu, tai yra uždarytos tos durys, nu kiek kartų buvo tos uždarytos. Čia kaip hipnozė, žinai kas yra hipnozė? Tai yra dėmesio sutelkimas į vieną judantį daiktą ilgesnį laiko tarpą. Va, tave vedžiuoja, jei tu žiūri. Aš ir pats pajuntu, bet konfliktas su kokia draugė, jeigu ten pradam ginčytis ir jeigu aš susižiūriu į šitą dalyką, atrodo, kad ten aš visas esu, kur mano dėmesys ten yra. Aš iš ten žiūriu į tą vietą ir skausmas plyšta visur. Ir atrodo, nu vat negaliu nusisukti nuo tos vietos. A kas ten tave laiko? Tavo ego dažniausiai laiko. Čia tokie žaidimukai vyksta. Tai vat, tai vyras, kuris jau atrandinėja save, pradeda patirti tos patirtis nežemiškas, transcendentinės tokias. Jis realiai susirinka nemirtingumo fragmentus. Va, prisiminti, išlipti iš kūno. Tu patirti save patį, tu matai, kad esi ne šitam pasaulyje. Jis tas tikras gali prieiti pasižiūrėti, pauostyti, pažiūrėti. Nu, ir ten tu jau nebestatai, kaip ateitum dabar iš karto į kazino ir aš tu paimtum visas babkes statytum arba ant jo, arba ant raudono. Ne, nes te, netgi praktiškai tu net neturi ko statyti čia šitam gyvenime. Tik vieną spalvą. Vieną gyvenimą. Įsivaizduoju, koks gyvenimas kančia, kokia tragedija. Dauguma žmonių taip gyvena. Tai tiesiog... Klausyk, jeigu gyvenimas yra žaidimas, tai kas yra žaidimo pabaiga? Kas yra tas endgame? Nu, tai jau čia vien, jau iš karto loginė toks klaida. Jeigu nėra pradžios, tai nėra pabaigos. Kas tu pasakė, kad pabaiga yra pradžia? Aš tai, pavyzdžiui, daleidžiu, kad nu, nėra tokio dalyko. Aš anksčiau galvojau, kada pradžia pabaiga, tada, kada aš gimiau ir aš numirsiu. O mano faktai, kur aš susirinkau, mano, o tai, aš viduj turiu, sako, kad visai kitaip, aš jį atsimenu, kad buvo dar ir kitaip, kad aš atėjau į šitą pasaulį jau nebetušęs, kad aš jau atsinešiau iš anksčiau šį bei tą, nepasakosiu būtinai ką, bet kiekvienas atsineša. Tai tada loginis klausimas, kokia prasmė iš vis, kokia yra gyvenimo prasmė? Gyvenam, kad ką padarytum? Kad pasiektume Dievo lygį, tą aukščiausią kūrėjo lygį. Tai čia ir yra tada pabaiga, gaunasi, kada pasieksim? Ne, tai kai mes pasieksim jo lygį, tas, kas sukūrė, bus dar aukštesniam lygį. Tu pats religingas žmogus? Ne, aš nesu religingas. Kažko tiki, bet ne... Ką tu turi omeny religiją? Ta prasme, religija tai yra masės, kurios šliaužioja pagal kažkokį išminčių. Aš ne, aš nešliaužioju. Kuo tiki Kestutė? Tikiu, aš tikrinu, aš netiku, stengiuosi netikėti, aš stengiuosi patikrinti, išmanyti. Bet yra du skirtingi dalykai. Tikėti kažkom arba patikrinti, išmanyti. Kaip patikrinti, kad ten egzistuoja kažkas, dievas, absoliutas? Tai va, kai norėsi, ateisi pas mane, aš tu pakonsultuosiu. Kokias praktikas daryti? Galėčiau, aš taip nebevedu, aš anksčiau vesdavau tam, aš kaip čia pasakyti, esu praėjęs kursus tam tikrus jogos, tam tikros kaip instruktoriaus esu ir nu, turėjęs ne vieną dešimtį žmonių ir stebėdavau, kaip veikia tam tikros energijos. Labai yra vairiausių technikų, kad tu galėtum savo sąmonę išplėsti ir tiesiog savį suvokti, prajausti. Yra technikų. Bet tam reiktų tą papulti visai šitos išeiti iš šito pasaulio. Kada tu nušvitai, po to, nežinau, kiek kartų buvai išėjęs iš savo kūno, tau gyvent pasidarė lengviau arba atvirkščiai sunkiau? Nu, jeigu aš gyvenčiau čia ruoju, tai man matyt lengviau pasidarytų. Bet realiai žmonės tam tavo terpė, kur aplinkui mane yra, jinai nėra lengva. Žmonės negyvena visam džiaugsme. Dėl to ir man sunkumas toks yra. Kad negali visi džiaugtis, kaip aš, pavyzdžiui. Koks mano džiaugsmas, mano šeimos vien džiaugsmas, kaip aplinkui žmonės liūdni. Atrodo, norisi pagerinti kažkiek tai. Toks džiaugsmas, aš norėčiau, kad visi galėtų mėnesį, kiekvienas nuvažiuoti kažkur tai pasaulį pamatyti, pakeliauti. Negali visi. Kiti pririšti prie darbų, man artimiausi žmonės irgi dirba. Nežinia, ar darbo neteks, ar dar kažko. Tai ar lengvėja, ar ne... Mano asmeniškai gyvenimas atrodo lengvėja, bet giliau žiūrint, koks čia lengvumas, kai tu pradedi pamatyti kančią. Absoliutus durinis turbūt lengviausiai gyvena, dėl to jis nieko nesupranta.
Čia kažkas net buvo paminėjęs, kad sako, va draugelis, dabar aš ramiai Indijoje sėdė. Sako, kad žiūriu, kartais taip gerai tie, kurie tiki. Va, kaip tu klausi, ar tiki ar netiki. Tie, kurie tiki. Jie netikrina, jie tiki. Jie seka paskui mokytojai, jiems gera. Jis atsisėdė, jiems gera. Nes durneliai negali patikrinti, jie patiki viskas. Nu, reiškia, vaikas, kai mes buvom vaikai, vaikas irgi mažiau, labiau tiki. Taip. Vaiko taip lengva apgauti, jam taip gera. Nu, tiki kalėdų senelį. Jisai tarsi girtas laksta. Vaikai, jeigu pažiūrėtum, ir tu nežinotum, kad ten vaikas, va, jeigu vaikai matytum žaidžia laksto, jeigu ten nežinotum, kad ten yra vaikas, realiai pagalvotum, kad girti žmonės. Taigi vaikai, ką, girti prisigėrė. A ne? A paskui blaivėja, jau sėdė, va, su stiklinė atsisėdės, jau veda su ašiu, va, jau išsiblaivėjau. O tas išsiblaivėjimas tokia, kaip tarytum kančia. Jeigu tas draugelis sušramė, sako, kaip sako, vėmo kartais net pavyzdžiui tiem, kurie gali paimti ir tikėti. Bet dėl ko jie taip aklai tiki? Tiek milijonų žmonių aklai tiki kažkuo. Dėl to, kad tai jaunos sielos neturi patirties. Yra daug visokių variantų. Gali būti, kad čia mechanizmas taip sugalvotas yra. Kad vyras būtinai susirastų moterį tokią, kurioje jam nereikia susirasti. Tokia sistema sugalvota. Gali būti, aš dėleidžiu. Nes pavyzdžiui, vat įsivaizduok, jeigu aš jau esu gal kažkur rašęs ar minėjęs, įsivaizduok, kad eini su pomidorais ir agurkais, krepšeliai du. Na, ta moteris eina su braškėm, ananasais, ten visokiausių vaisių. Bet vyras dažniausiai prisitraukia, tokią pačią pamato, su tokiais pat pomidorais ir agurkais, sakai, o, sveikas, ir tu pasirodo turi pomidorais ir agurkus, ir mes bendraukim. Nu, ir aistra prasideda, ir meilė, viskas, aistra, seksas. O paskui, kai esi čiūkina, jisai praeina visi šitie chemikalai. A tu žiūri, kad jinai turi tos pačius pomidorus, agurkus, kad man nereikia to. Nes aš pats visą tą turiu ir jinai tą patį turi. Ir pasirodo, kad aš nemokėjau moters įsirinkti. Tai mes galim vyvairiausius vaisius valgyti. O mes valgom tos pačius agurkus. O ten matai eina, paskui jau žiūri moteris su abrikosais, su mandarinais, su visko. Ir norisi. A mes taip sugalvota, tai vat klausi, kaip žmonės sako, taip tiki masiškai. Gali būti, kad čia sistemėlė tokia yra. Ir šiaip, tikėjimas toks yra lengvesnis dalykas iš vienos pusės. Dėl to, kad tu kaip plauki pasroviui beveik. Nu, kaip sako, simbolika tokia, plauki pasroviui kaip rastas. Gerai, kieno sudaryta šitą sistemą tavo manimu? Sudaryta? Tai čia pati civilizacija sukūrė evoliuciją. Jeigu mes evoliucionuojam, smegenys irgi evoliucionuoja, mes turim rankos, ne vienas gyvūnas neturi va žemės planetų išlavint tokių rankų. Rankų, kad tu galėtum naudotis, manipuliuoti. Tai mes patys ir sukūrėm. Ir... Tu galvoji, religija yra velnio išmislas? Nu, velnio tiesiog nėra perkeltim prasme. Tai velnis irgi, va, daug apie brėžimą, kas tas yra velnis. Gal irgi dievo kūrinys. Nu, jeigu jisai sukūrė viską, kaip jie sako, kuo tai jie tiki, tai reiškia, jisai sukūrė ir blogį. Jo. Matykime dalykas, jeigu visam pasaulyje viską, kas yra geriausia, sukūrė tik vienas, 2%, gal pusę procentų žmonių, visus pasiekimus. Taip. Nu, tai jau girdėjai turbūt. Taip. Tai va, tai... Nu, mes ir galvojam, ko aš noriu būti, ar aš noriu kurti kažką gerą daryti žmonėms. Ar aš noriu tik tis naudotis? Nu, tokia jau sistemėlė yra. Tokia sistemėlė, kartais gali iš to paliūdėti, sakai, man liūdna, kad taip yra. Gali džiaugtis, sakyti, kaip fainai. Čia mūsų... Aš kuriu jie naudojusi, faina. Jo. Tai čia tema tokia dažna yra, kad pinigų temos, vat, tokius vat, podcastai, kaip čia pinigų užsidirbti. Ten irgi labai plačios temos, tai gali... Pradėti galvoti, ką tu gerą žmonėms gali duoti sukurti. Arba galvoti, kaip tu babkių įsidirbsi. Gal kokį bitcoiną nusipirkti už 15 štukų eurų. O paskui už 3 sėdi, nežinai, kas čia bus. Bet tavo manimu, tam, kad užsidirbti pinigų, reikia didesnių pinigų. Reikia kažką gerą žmonėms padaryti, ar nebūtinai? Tai aš jis sakau, kad reikia ne nuo to galo pradėti. Kad reikia galvoti ne kaip užsidirbti pinigų, o ką gero gali padaryti. Kokį, ką gero padaryti. Tau, kaip suprantu, šitas klausimas jau nebėra aktualus. Suprasna, jisai nėra skausmingas finansai.
Matai, aš jau sakiau, prieš tai išnekėjau, man žinau, čia jau įrašinėjai, kad aš Vilniuje, kai anksčiau dirbdavau samdomą darbą, o taip dauguma žmonių yra įpratę dirbti samdomą darbą. Dauguma. Taip. Jie dirba kažkur, jie nemoka patys kurti, jiems tiesiog tokio tipažo žmonės, jiems reikia paimti, parodyti. Ta padaryk, ta padaryk, ta padaryk. Ir aš taip pat dirbau, aš anksčiau ir Stalium dirbau, ten ir dar kažkur samdomą darbą, reklamas dariau, Paukštinė Vilniaus ten dirbau. Ir aš galvojau, gal ateis kažkada tokią dieną, kad aš galėsiu. Man čia būtų pasakę, kad aš galėčiau kažkur tai su lėktuvu nuskristi, pailsėti. Man čia atrodo, kaip kažkur tai pasakyčiau, kad tu idiotas. Bet kam būčiau pasakęs, kad tu idiotas esi. Ir taip šneki. Bet kai aš pradėjau, pakeičiau, va vėl pasakoju sapnus. pakeičiau. Pabandžiau, išbandžiau save kitur, kitokiose veiklose irgi supratau, kad galiu pats užsidirbti, būti pats savo šeimininkas ir net kiekvienam galėčiau vyrui rekomenduoju, pabandyti, net nepabandyti, bet aš galiu netgi teikti drąsiai, kad gali kiekvienas turėti savo verslą. Tie, kurie nepatikės, vis tiek bus dalis, kur nepatikės, bet kad galėt gali. Tai yra 100%. Psichologiškai ar fiziškai gali, tavo manimu? Visaip gali ir psichologiškai, ir fiziškai. Mes esam patys savo požiūrio valdovai iš tikrųjų. Galim patikėti arba ne. O čia jau tikėjimas, jau galbūt reikalingas. Pradžiai galbūt tikėjimas. Nu, čia tokia labai sudėtinga tema dėl to, kad tas žodis nėra toks tikslus. Jau nepamatuosi nei su metru, nei su svoriu, ten su svarstyklėmi pasversi. Aš nekam apie tai, kas nematom akim. Tai iš tikrųjų padaryti, klausiai manęs, klausimą kokio, kada... Ar dabar kažką darai tokio gero, dėl ko tau moka žmonės pinigus ir ko tavo finansinis klausimas yra, sakykime, uždarytas arba baziniai poreikiai yra patenkinti? Aš turiu bent keturis sritis, kur, jeigu žinau, jeigu vienas susidarys, aš kitą pradėsiu. Aš nebepergyvenu dėl ateities. Aš galiu tik dėkingumą jaust, kad aš kol kas sveikas, aš rūpimas maksimaliai, kiek galiu savo sveikatą, savo maistu. Ir tai turiu omeny ne tik tais fizinį maistą, bet ir žinias, kurias jau skirstyt pradedi. Bet tai va čia koks įsujimo dalykas, kad žmogus valgo, kaip įprastai, taip ir su informacija. Taip, absoliučiai. Skirsto, tai ir sakai, dauguma tik, jie neskirsto, retas, kas skirsto informaciją. Tam, kad skirstyti, vėl negalim grįžti prie to, kad reikia išsivalyti, patirti kažkokį tai savo pačio suvokimą. Turi būti toks bliksnis bomba vis tiek. Vyrui, aš manau, jeigu tu nori kažkokią tai sukurti energiją kažkokią apie save didelę. Bet tam, kad pasikeis, reikalingas kažkoks skausmas. Tu negali tiesiog gyventi, atrodo tau viskas kaip ir faina, patenkinti tau savo bazinius poreikius ir staiga, blemba, reikia pokyčių. Dažniausiai turėtų kažkas kaudėti. Kad reikia, tokie žodžiai, negalėčiau teikti drąsiai, kad reikia. Sungumai, aišku, greičiai pagreitina procesus. Jeigu tu gerai gyvensi, gal kiti kiems nėra poreikia tų sunkumų, kiti ir taip gerai gyvena. Yra tokių, pavyzdžiui, žmonių, kurie ir taip neturi problemų tokių didelių, bet jau yra pasiekmė, ne šiaip savo, tėvai matyt gerai pas juos kažkaip sutarė gyveno. Ir pritraukė viens tokį, jie taip ramiai gyvena, aš turiu tokių pažįstamų, kurie absoliučiai ramiai gyvena, jie nesigilina nei tokias laidas kaip tavo, nei mano pasakymus, nei ten postus, jie tiesiog gyvena. Laimingi žmonės. Džiaugiasi galbūt, eina ten kažkur tai filmą pasižiūri. Bet yra vienas toks niuansas, kai ateina senatvė ir lieka vieni metai gyventi. Tada būna kartais visi tie laimėjimai gyvenimo ištirpsta vienam pralaimėjime prieš patį save. Pavyzdžiui, reliatyvumo teorija tada jau prasideda. Apkabink gražią moterį minutę laiko, kiek to laiko atrodys ir paim karštą keptuvį į rankas. Tai vat gali būti, kad tie paskutiniai mūsų gyvenimo metai vat įdomiausiai, vat kaip būna. Kaip tenais žmonių kančios paskui atsispindė, ar aš realizavau save kaip vyras, ar aš nugyvenau gyvenimą, ar aš galiu vat dabar šią akimirką mirti jau.
Aš manau, kad jeigu nerealizavai savęs, tai reiškia dar kartą ateisi, dar kartą duos tau šansą. Ir dar, sukam ratą. Čia būna atmazus, kiti vat skelia. Vat aš turiu tokį žmogelį pažįstamą, kuris specialiai taip savę pateisina. Aš sako, užsėdėjau apsišykęs realiai. Sako, čia aš gyvensiu dar kitą gyvenimą. Nu, atmaziukai, atmazai, kad nieko nedaryt savę, nekeis savęs. Čia labai dažnas reiškinys, kai žmonės tiesiog nenori keisti. Bet tam, kad mums būtų geriau gyventi, jeigu mes vis vien egoistiškai žiūrėtumėm, tai kuo daugiau žmonių pabus, to bus geriau, teisingai. Per tavo 42 metus, kiek tu esi sąmoningas, nu ten 30 metų prisimeni, maždaug. Per 30 metų gali pasakyti, kad tendencija gerėja ir žmonės bunda, vis daugiau žmonių sąmoningėja, pradedi gilintis į save. Ne, tokios statistikos nepasakyčiau. Dėl to, kad sistema, ta griežta, kuri traukia žmonės į sistemą, dar stiprėja. Gali būti, kad jau atsiskirinės. Tie žmonės, kurie nubūdė, bus, jie nebesikiš, leis tiems žmonėms sistemą įeit, kaip ėjo, jie nebesuk savo galvos dėl jų. Tiesiog kartais taip tenka pasielgti, kad pradėsi rūpintis geriau savo gyvenimu, iš naujo pasaulio kursi. Nu, kaip tu visą pasaulį kursi, nuo ko tu pradėsi? Tik nuo savo šeimos. Va. Taip. Susilauksi vaikų, jau nuo jo pradėsi. Aš manau, kad kiečiausia politika yra ta politika, kurią tu pradedi pavyzdžių savo vaikams rodinamas. Kur neaiškini, va daryk taip. Nu, aišku, truputėlį, kaip daryt, geriau neaiškini. Bet išaiškin, kas bus, jeigu taip darysi. O kaip darysi, jau tada pats vaikas. Jau pagal tavo pavyzdį, aišku, ten draugai, aišku, įtakoja. Bet jis jau nuo mažens, pavyzdžiui, mano sūnus 9 metų, YouTube jau galima pasižiūrėti, kaip jis išneka. Ne kiekvienas suaugęs vyras taip galėtų išmastyti. Jis jau, aišku, programėlių kažkokį iš manęs perėmės. Bet jis jau, sąmonė platesnė. Aš kartais neatstebiuosi, kaip 9 metų vaikas, aš pats netaip, 9 metų vaikas taip samprotavo. Kuzik, o ką daryti su tėvais? Vaikus jau auginam pagal save. Bet jeigu tėvai vis dar mėgantis, ką su jais daryti? Ja, tai pradžioje, kai nubundi, tai labai nori juos pakeisti. Ten gali verstis per galvą, aš bandžiau metus laiko mamai, tai ten mano mama, sergantis žmogus, sunkia lyga serga. Ir bet vis tiek laikosi to tvirtai įsikibęs. Duodi tą energiją, atrodo pradėjo jau gerėti, jau nebesiskundžia, kad blogas gyvenimas, bet tu tik tais nuleisi rankas. Jeigu tai bus netikras suvokimas viso šito, jis vėl sugrįš į tą pačią būseną. Tai todėl geriausiai nebandyti tėvų pakeisti. Tiesiog džiaugtis, užjausti, atjausti, daryti viską, ką priklauso daryti vaikui, padėti tėvams. Įsivaizduok, dabar mūsų žiūri, pavyzdžiui, jaunuolis, 17, 18, 20 metais. Ir jam patinka, ką tu sakai, jisai jam rezonuoja. Nuo ko tu jam patartum pradėti? Aplinką pakeisti, knygą perskaityti, filmą pasižiūrėti, praktiką kažkokią tai padaryti, praktiškai kažko padaryti. Ne, patarsiu, žinai, nuo ko pradėti. Tiesiog, kaip ir sakiau, ateina toks momentas, kai vyrui būna nuo 35 iki 42 metų. Aišku, kai kurie pažengia greičiau visą šitą patirį. Bet truputėlį reikia jaunam bičiukui ištaškyti savo tą energiją, maždaug patirti. Aš pasakyčiau, patirti, išbandyti save. Nebijoti ragų gauti iš panų, nebijoti vieną antrą kartą gauti ragų, kad pana paliks. Išbandyti kažkur tai save, kad jie atstumtų. Bet kad tu suprastum maždaug situaciją, kas vyksta tam pasaulyje. Man būna bičiukai rašo, va 23 metų, 24 pana paliko. Sakau, tu man rašinėjai iš 6 klasės bajeriukus, ką aš jau 6 klasės išgyvenau. Buvo tokių sunkumų, kad neįdavo šokti merginos, o tais laikais šokių salės būdavo ateinę. Galima pakeisti šokti? Galima. Ir ateinu kviečiu, vieną, antrą, trečią, įsivaizduok bairis toks. Ir 10 neįna su manim šokti. O koks jausmukas, kas viduje vyksta, kokie procesai vyksta. O tau dabar duočiau šitą podelius. Ir sakyčiau, veik dabar per visus tos kabinetus pavarduok jį. Kaip tai tave reaguoti? Smūgį, na, gautum psichologinį, dar vieną. Kiek gautum smūgį? Kaip tu jaustumės viduje?
tu pasijustum nebereikalingas visam šitam pasauliu, jeigu sakyčiau, negrįžk dabar, kol šito padėlį neparduosi, kur rankosi laikai. Nu ir ką daryt? Nu, veit, pabandyt, išbandyt. Nu, gaunu 10, ne. 10 nu. Žmonių siunčia. Nu, dar 10 tada kalbins, to kol parduosi. Ir stebi, kas vyksta tavo viduj. Kūrybingos tampi. Pradedi jo, kurt. būna tokia tema. Aš tik esu dirbęs, kaip minėjau, išnešiamoj prekybui, tai tokių patirčių turėjau stiprių. Klausyk, mes visą beveik pokalbį kalbam apie vyriškos lyties atstovus. Labai seksistiškai skamba. Vyras turi, o ką moteris? Matai, kad aš nelabai išmanau, aš galiu papasakoti tą, ką aš manau, ką aš čia dabar pasakosiu, ką moteris. Moteris galiu papasakoti. Koks klausimas būtent? Vyrukas ateina, siūlo 10 mergaičių merginų pašokti, jos nesutinka. O jeigu nei vienas bachūras neprieina prie tos mergaitės, pakvies jos šokti, ką jai tada daryti? Ką jai daryti, kad sėdė niekas nekviečia? O, matai, kaip įdomu. Ką reikia daryti merginai, kurie nekviečia ir neatsis... Tiesiog reikia galbūt į kitą salę nueiti, dar į kitą salę, dar į kitą neužsisėdyti vienoje salėje prie tų pačių vienų vaikinų. Aš tai patarčiau, jeigu va, tokį klausimą užduotų man, sakytų, ką man daryti, sakyčiau, pabandyk pakeisti gatvę. Nes būna, aš ir pats pasakysiu, kad aš anksčiau, iki tol, kol patyriau tam tikras transcendentines patirtis, aš vaikštinėjau visai kitom atrodo gatvėm. Nes tokia, kaip dabar savo žmoną turiu, su ją sutikau, tokių nebūdavo. Būdavo visiškai kitokias, kaip tu sakai, kaip aš sakiau, su pomidorais ir agurkais ir va tokias pačias pritraukė. Tai jeigu merginai neišeina pritraukti tokią kokią, va nėra, nieks nepakveičia šokti, tai galima vietą pakeisti ir pačią save šiek tiek gal tu persirengi biškį kitaip. Ne tik tais rūbais išoriniais, gal ir vidiniais rūbais reikia persirengti. Keitinėti ir žiūrėti. Kaip teisingiau, galim taip pabandyti, galim taip. Bet aišku, dar labai svarbu merginai, moteriai įsiaiškinti tas visas temas, kas yra feminizmas, kas yra seksizmas, kokias bus pasiekmes, jeigu jinai kariaus, kokias pasiekmes bus, jeigu jinai bus stipri, kokias pasiekmes bus ne tik jai, bet ir jos vyrų, ir jos vaikam, ir dar per 7 kartos. Papasakok, prašau. Kokias pasiekmes, jeigu moteris šeimoje paims... Stipresnė? Taip, stipresnė. Bus alfa. Kas bus? O jinai pati kokia bus? Nu, jinai stipresnė ir bus. Jinai stipresnė bus, a vyras silpnesnis? Taip. O kas laukia? Tavo manimo, kokia vizija? Vyras silpnesnis, geras toks, ne? Ar bet nekovojantis su ją. Nekovojantis, pripažįstantis. Jo. Tai jie labai būtų gerai gyvens. Jie būtų labai gerai gyvens, dėl to, kad bus pliusas ir minusas. Jinai bus pliusas, tarkim, vyras minusas. Jie labai gerai gyvens, vyras ugdysis dar labiau minusą, reiškia, jisai dar taps pasyves. Labiau pasyvesnis, jinai dar labiau aktyvesnė. Jeigu jisai dar dėkingas jai bus už viską, ją ramins, tai jinai dar daugiau dėl tokio vyro padarys. Jie gerai gyvens, jie labai gerai gyvens. Bet? Bet yra du pavojai, jeigu jie turės vaikų, vaikai jau matys. Vaikai kopijuos stipresnė. Mama. Mama. Dukrelė irgi greičiausiai tokia pati bus. Gali visą, nu, kaip čia žmonėje persiversti į šitą reikalą. Bet esmė dažniausiai bus taip, kad bus iškreiptas. Bet berniukas gimęs, arba gerai mergaitė gimus, tarkim, šeimoj, jinai tėvo negerbs. Dėl to, kad gerbs labiau mamą. A kas bus, kai mergaitė nebegerbs savo tėvo? Jinai nebegerbs viso pasaulio vyrų. Taip. Matai, koks bailis. Ir su tu susipažinė su tokia mergaitė, kuri savo tėvo negerbė, paklausk visų pirma, koks tavo santykis su tėvu yra. Jeigu jis papasako santykis su tėvu, kokį papasako santykį, tai įsivaizduoju, kad gali būti, jeigu tai jinai negirdėjo to mūsų pokalbio, ką aš dabar šnegu, jinai pasakoja apie viso pasaulio vyrus. Nes jis atsijuosi su tėvu. Tai jinai kopijos ne motiną, tėvo nebegerbs, realiai nekes ir vyrų. Jis jausis va aukštesnė, kaip ir jos mama. A ta mama vis tiek senatvėje. Kokia iš tikrųjų džiaugsmo moteris turės, būdama visą laiką aktyvesnė. Jis supras, kad jinai taip į moteriškumą tokią nepajuto, kad jie rūpintųsi, kad jie nešiotų ant rankų, kad jie mylėtų taip, kaip čia pasakyti. Kad jai duotų viską.
Nes moteris yra daug, daug, daug pranašesnė už vyrą. Šiaip iš visos struktūros. Visais atvejais. Išskyrus fizinę jėgą, vyrai turi stipresnę. Moteris yra daug stipresnė. Visais kitais emociniais, psichologiniais atvejais. Jis gali vyrą sužlugdyti keliais žodžiais. Pasakysi tave, pasiūs kažkur ir visio, ir tu jau sužlugęs. A moteriai gali siūst kiek nori, jos tu taip nepaimsi. A jeigu paimi, reiškia, jinai gali būti vyriško moteris. Klausyk. Čia yra tokie žaidimai ir jie yra labai labai svarbu suprasti sistemą. Tai va ta mergaitė, vaikams jau, nu, vat, yra, sakė, situacija, kad moteris aukštesnė, aktyvesnė. Čia reiškia ne aukštesnė, čia mes nenoriu suklaidinti, nes čia ne joks ne, tema ne apie kažkokį tai žeminimą, kad tu aukštesnė žemesnis. Tiesiog yra aktyvus ir pasyvus. Aktyvus pradas. Tai yra tas pradas, kuris kūrė. Kūrė materiją, viską verslus, viską daro. Kūrė, a vardan ko jis kūrė? Vardan savo mylimo to pasyvaus prado kūrė. Nes dėl nieko tu negali kurti. Kur tu kursi, ką, jeigu ten neturi vardan ko? Kad dėl draugelių pasimaivyti? Nu ką, tu pasimaivysi, ten mašina buvo geresnė, dar kažko. Nu, laikinai praeisi. Tu vis tiek norėsi sukurti, kažkam duoti. Kažkas tai imtų iš tavęs. Klausyk, Kastuti, visa ta tendencija, dabar nekalbam apie homoseksualus, visa ta tendencija apie transseksualus, apie tai, kad vaikams leidžia pasirinkti savo lytį, būdami 8, 9, 11 metų. Link ko tai veda? Link to, sakykime, irgi pokyčių, link to didžiojo šifto, kad mes galim ten, kaip ir sakėjai, po kelių šimtmečių galbūt ir pasikeis, kad ir vyrai taps pasyvesni, vyrai, moteris aktyvesnės. Realiai čia yra nekūriamasis pradas, čia yra destrukcinis pradas, iš tikrųjų. Matai, įsivaizduokas dalykas. Jeigu įsivaizduok, yra aukščiausia sąmonė, kuri viską sukūrė, nes aš manau, kad čia negali šiaip iš bileko taip va viskas atsirasti. Tai jeigu jinai tą sąmonę aukščiausiai sukūrė, kad tu gimėjai vyrų kūne, tai rinktis kitą lytį, tai tas pas, kas spjau tam, kurie dievų į veidą. A jeigu tu spjauni dievų į veidą, spjauni savo, nu, pat pavyzdžiui, koks tavo, jeigu tikėjimas, tu esi krikščionis žmogus, spjauni veidą, tai tada tu turi atsisakyti visų krikščioniškų bairių. Kalėdų, tu jau nebeimk tada dovanų per kalėdas, tu tada per vestuvės nebeik į bažnyčią, kam čia žais žaidimus tuos? Arba tu iš jūs turi būti netikintis, iš jūs kaip koks monstras, keitinėjant tą lytį, kaip kas norim. Aš nesmerkiu tų žmonių, bet aš pritariu, jeigu paklausti, ar pritariu. Nepritariu, man tai labiau galbūt nu, skaudoka būtų taip, kad tu nori eliminuoti tai, ką tu jau ne šiaip savo gavai. Aš manau, kad ne šiaip savo, aš gimiau vyro kūne ir moteris irgi ne šiaip savo gimsta moteris kūne. Ką tu manai apie visas tas kalbas, kad visą pasaulio žmonija valdo kelios šeimos didelės, apie tuos savinimus iliminačius, masonus? Nu, aš šitą dalyką mažiau gilinuos, dar neturiu patirties, tai apie tai negaliu niekada daug papasakoti. Aš kol kas studijuoju savo gyvenimą. Ir rekomenduoju kiekvieną pradėti studijuoti savo gyvenimą. Nuo savęs, nuo savo kiemo. Studijuoti gyvenimą, netgi savo gyvenimą galima studijuoti. Taip kaip Vedas, kaip kokie Biblija, kaip dar kažkokius šitą Bhagavad Gita, galima studijuoti. Ir ten yra labai labai daug dalykų. Nes realiai, netgi knygą skaitant yra sakoma, kad mes viską turim savyje. Viską turim. Ir knygų, jeigu mes kažką skaitom, vat, kažkaip nelimpa knyga, reiškia, mes neatpažįstam. A ką fainai perskaitom, mes atpažįstam. Mes atpažįstam tai, ką mes turim. Mes nieko naujo negalim sužinoti, tik atpažinti. Kažką, vat lyg, o čia kažkas tai nauja. O ten realiai tu viską turi. Sakoma, kad kiekvienoje ląstelėje yra visa informacija, visos visatos. Tu sakėjai, kad esi matęs savo praeitus gyvenimus. Pasakyk man, kas yra iš tikrųjų, arba savais žodžiais, kas yra dežavų jausmas? Tai praeities, tai ateities? Nu, aš neturiu patirties šitam reikalė. Aš apie kas liečia įrodyti nieko negalėčiau. Kas ten yra, bet tik tai yra toks dalykas, galiu pasakyti. Čia ne šiaip savo yra uždaryta žmonijai tie praeiti gyvenimai. Įsivaizduoju, jeigu pas prisimintum savo praeitus vaikus, kol jie kažkur, tai galbūt mama buvo jį labai mylėjai, jie kažkur gyvė. Aš paskutinį kartą tokio senso metu, kai buvau kitam praeitam gyvenime,
Tai ten net, kai man reikia grįžti va į šitą pasaulį, man net nesinori grįžti. Aš sakau, dar biškį pabūnam ten. Aš dar biškį noriu. Tokią magnetinę galingą jėgą laiko. Noriu ten dar pasilikti, ten dar pasilikti. Tai realiai, kad žmonės neprisimena praeitų gyvenimų, tai yra kaip Dievo dovana. Kad tu galėtum mokinti savo pamokų čia ir dabar. Krikščionybė irgi yra literatūros, kad reinkarnacijos tema išmetė kažkelintam ten, ar 8 amžiuje kelintam, ten buvo ir krikščionybė buvo reinkarnacija, bet matyti, kad žmogaus protas prie to prisilipė, kad nu, nesigilintų žmonės. Bet šiaip, jeigu bet kas norės išbandyti, kas vat, ten yra irgi reikia būti budriam. Nes tas jėga tokia, kur laiko tave noras ten dar likti, yra nemaža. Nu, didelė jėga. Nesinori čia grįžti. Nori dar ten prisiminti, kaip ten buvo, kaip ten buvo, kaip ten buvo, kaip gera prisiminti. Nes gera, tai tu realiai srebi savo tą nemirtingumo fragmentus. Tu nebebijai. Tavęs, nu, kas tave pagrasins? Sako, va, čia bus, atvarysiu pilno arabų, tavo vaikus ten nužudys. Sako, tai mano vaikai nemirtingi. Kas jūs nužudys? Kaip žiūrėsi tą patį dalyką, jau tada gali rinkti savo sąmonę. Kaip mirtingą sąmonę matysi pasaulį ir kaip amžina siela. Kaip tu suvoki laiką? Jisai dabar, va dabar, jeigu mes šitam kambarį esam, tai kitokio laiko neegzistuoja. Tu tai prisimini, kas buvo, ar ten iki šiol kažkas, sakykime, ir vyksta. Ten irgi alternatyvus pasaulis, ar alternatyvi kažkokia tai versija to gyvenimo. Neegzistuoja. Čia matai, kaip yra. Čia yra proto žaidimas. Geriau būtų tikslingiau paklausti, ar naudinga būtų dabar jausti dabartį. Tai būtų labai, labai naudinga. Labai būtų daug naudinga, nes jeigu paimti vat, žmogaus gyvenimą ir vat, jo kančias ir tokią kreivę nubrėžti, tai kokie 99,9% kančių ir nelaimė tokių sunkumų vidaus žmogaus vyksta arba tai, kas buvo praeity, arba tai, kas bus. Nu, jeigu mes dabar eisim paslys, jų kuo esu sulaužysi, ir tau jau skaudės dabar, nu tai vat kiek tau kartų, tik tiek vat gali skaudėti dabar dalelė to viso tavo gyvenimo. Bet mes kankinamės dažniausiai, kas buvo arba kas bus. Realiai to tas ir neegzistuoja iš tikrųjų, nei praeitis, nei ateitis. Tai yra tik tais projekcija, kaip su kompu. Sapnai praėję arba projekcija, kas gali būti. Tai yra susitarimas labiau. Mes galim susitarti, va čia buvo praeitis, čia ateitis, bet jeigu mes būtume sąmoningi, taip kaip pavyzdžiui katės, jeigu pastebėjai, jos eitų čia dabar, katinai leistum, jos eitų, žiūrėtų čia. Jie visą laiką sąmoningus. Taigi Egipte ten šitie katinai ten pristatyti, ten garbino katinus. Aš šunį paleisk, įliektų čia dešrelę kokią numestum, ten bėgtų ten lakstytų. Pavyzdžiui, Azijoje buvo Tailandė, jau šunis ramesnė. Jie per gatvę nelakstų čia kaip Europoje. Jie nekandžioje, nepalo, jau ramesnė. Bet jie nėra tokie sąmoningi. Katinai vis tiek sąmoningesnė. Tai jeigu mes savo sąmonę galėtume sąmoningesnė o taip pabudrauti, mes naktim jau nebesapnuotume. Tu būtum, va, ką minėjai, sakytum, ta vat, Lucy Dreams, sąmoningi sapnai, būtum visą laiką sąmoningas. Nes tu tikrintum. Vat kaip mažas vaikas ateina į patalpą kažkokią naują, irgi žiūri, kokia čia ta patalpa, kokia čia lempos. O kaip mes, kai pirmą kartą atsisėdai už mašinos vairuoti, atsimeni? Nu, dabar atsisėdai naują mašiną, oho, čia toks... Nu, tai čia kiek, sekundė, dvi. Bet kai pirmą kartą sėdai vairuoti, o čia pedalas kaip spaudžiasi, čia ar jauti vairas, čia bėgius reikia jungti ir kelią, tu sąmoningas vairuoji. A paskui dabar aš atvažiavau, aš net negalvau, čia programą paleista ir atvažiavau į Vilnių, navigaciją įjungiau, ten tipo aš vairavau, ten aš vairavau iš tikrųjų, ten vairavo programą. Pas mane, pavyzdžiui, kai aš 3 milijonus kilometrų nuvairavęs esu, pas mane tą programą ypatingai stipriai veikia. Aš galiu į Facebooką žiūrėti, skaityti laikraščius, kai tais laikais dar telefon nebuvo, skaitydavau, galėdavau laikraštį skaityti ir važiuoti per miestą. Ir nebuvo jokios avarijos, yra labai stipri programą įrašyta. Noriu pasakyti, kad kitaip tariant labai paprastai, tai reikia džiaugtis dabartimi ir gyventi dabartimi. Ne, nereikia. Reikia savo pasakyti, kas bus, jeigu aš gyvensiu, vat sąmoningai, dabar darysiu kažkokias praktikėlės sąmoningai.
tada aš galėsiu pradėti apčiuopti, stebėti, kas vyksta. Jeigu aš pradėsiu pykti, jeigu kažkas tai provokuos man duoti galvą, aš sakysiu, galėsiu pasakyti tada stop. A čia klausyk, kad čia sapnas, a čia nesapnas. O gal aš čia sapnesu? A jeigu sapnesu, sapne gali, ten būna bairiai visokie. Pavyzdžiui, papasakosiu, prieš šaldytuvą įsivaizduok, tu dabar susivauki sapne. Va, sakai, nesipatyręs tu patirčiu, ne? Ir tu dabar įsivaizduok, kad šast ir jau susivauki sapne. Savo namuose dažniausiai pirmą kartą. Stovi virtuviai, šaldytuvas, ne? Nu ką tu darytum? Nu, atidarinėčiau. Nu, įsivaizduok, tu atidarinėjai šaldytuvą. Ir ten išbyra 100 mandarinų ant žemės. Ką darytum? Plėma, nu sunkus klausimas, realybė. Jeigu aš, nu, tai įsivaizduok, jau sapnuoji, atidarėjai ten mandarinų. Tai rinkčiau. Rinkdu, va, matai? A paskui renkė, tau telefonas paskambina. Alio, mamas ten kažkas sako, ten tavo brolis koja susilaužė. Mama, aš esu sapnė, aš lėgu apelsinus. Ir tu ten pradedi šnekėti, užsisapnuoji, ir tu jau ten tave įtraukiai, ir tu vėl užsisapnuoji tam sapnį. Sąmoningumą reikia ir tenais išmokti vaikį, ten yra tam tikri dėsniai. Kam tau rinktos apelsinus, jeigu tu ten sapnėsi? A jeigu tu ten... Bet čia reikia suvokti, kad tu ten esi. Nu va, o čia šitam gyvenime, manai, nereikia suvokti, kad tu gali nereaguoti. Nereaguoti taip, kaip vat, esu pripratintas reaguoti. Pykčių, neapykantą, vat ego savo su draugė susipikau, ne? Ir aš laikausi, vat žiūriu tą dėmesį, laikau čia, vat kaip man skauda, kaip man masochizmas, grinai. Vat pykstės, ginčės, ir tu žiūri tą tašką. O tu gali čiukšt, palauk, tik aš čia sapnesu. Stop. Bet jeigu neturėsi tokio įgūdžio, neturėsi to įgūdžio būti čia dabar, tau labai sunku bus. Iš šito žaidimo išeit, kur tu esi papolęs, rinkti apelsinus tuos visus. Telefonu šnekės sapne, man reikia surinkti. Kam tau reikia, jeigu sapnesi? Kestuti, asmeninis klausimas. Tam, kad užduoti sekantį klausimą, reikia išsiaiškinti ar čia. Esi milijonierius? Ne, niekada nebuvau. Finansiniai. Ne, čia yra, čia iš tikrųjų žaidimai tokie įdomus. O šita žiniasklaida. Paklausiu tada kitaip. Finansiškai uždirbi daugiau negu vidurkės žmonių. Klausimas ne apie pinigus. Kodėl rašai tokius postus? Kodėl apie tai pasakoji? Kodėl norėtum padėti kitiems? Kodėl? Kokius postus? Apie sąmoningumą. Apie... Aš savo rašau, ne žmonėm. Nes be manęs... Dokumentuoji? Realiai yra tokios versijos ir tu gali realiai, nu, vat, pavyzdžiui, Gintaras Lunskis su manim toks buvo pas tave čia, važiavome su juo į Tailandą, buvom. Jis labai aiškiai yra išaiškinęs, kad nėra nieko atskiro. Ir o ką tai reiškia, nėra nieko atskiro? Tam, kad atskirti mūsų abudu, turėtų būti kažkokia tuštuma. Mes esam sujungti rūbais, oro esam sujungti. Mes esam neatskirti nieks nuo nieko, mes esam grinai sujungti. Jeigu būtų tokie akiniai, kur tu galėtum molekulės matyti, matytum griną tokį blyną, kur ten tirščiau. Na. Klausimas buvo, koks dar... Kodėl darai, kodėl rašai postus, kodėl apie tai pasakai skleidė? Realiai, jeigu taip psichologinės pusės žiūrint, aš bendrauju pats su savim. Dėl savęs, vardant savęs. Kad neužmirščiau tą, ką žinau. Nes jeigu tu rašai, tu geriau įsisavini. Jeigu vat, yra netgi tokios technikos, kad gyvenime rekomenduojama maždaug 20 minučių paskirti savo pojūčiam. Ir paskui kas metus perversti per savo gimtadienį visą šitą savo gyvenimą, pažiūrėti, kaip tavo požiūris į tą ir aną. Bet mane kažkada kvietėjo į laidą ir aš prieš metus galbūt atsisakiau ateiti. Ir aš dabar žiūriu iš dabartinės sąmonės, aš būčiau tada iš vis nesąmonių prišnekėjęs, kaip galimai dabar irgi nesąmonė šnegu. Nu, galbūt ateities. Jeigu sąmonė keičiasi, nu, tai vat, jeigu sugebi atsirinkti, susisteminti, studijuoji jau savo gyvenimą, tai jau tu jau žiūrėsi visai kitaip, į tai, kas vyksta dabar. Nebestatysi visos kortos čia ir dabar. Tu turėsi galimybę pasakyti savo stop. Gal man nereikia vis tik tų apelsinų rinkti. Bet čia tik tai su patirtimi. Kol tai... esam jauni, esam maksimalistai, nu tai ir šauna maksimum, all in, kaip sakome, daro. Tai jo, pradžioje čia toks gyvulinis, čia instinktų lygmo. Jaunuolis tai yra instinktyvus labiau padaras.
Jam reikia išsitaiškyti biškį energijos, jį biškį įsitaško, tada jau žiūri, nu... Kur čia ta laimė yra, čia iš tikrųjų tie turtai man laimė atnešė, ar čia ne? Ar čia iš tikrųjų, kai aš gausiu tą ir tą ir tą, būsiu laimingas. Bet dažniausiai, tą pats ir Uspaskyvas sako, vat, kur žmonės turtingi, kad daugumo žmonių klysta. Tame, kad manydami, kad gaus tą ir tą, pasieks laimę. Dažniausiai net jie imituoja laimingus tada, nes tada nebėra kur dingti. Užsidirba verslą, pasidarė mašiną, ten būtų, dar kažką. A kaimynai žiūri, vat nieko neturi, o jie laimingi, kai, kai vat, vargšai kažkokie vaikai džiaugiasi po kiemą laksta. Nu ir jie turi biškį paimituoti, kad jie laimingi. O iš tikrųjų laimė vidinis labiau toksai, vidinis jausmas yra, ne išorinis. Kestuti, kas atsitiko su Viktoru? Visų pirma, tai visuomenė jį nurašė visiškai, o visų antra, kas su juo atsitiko? Kodėl jis dabar pradeda kalbėti apie panašius dalykus? Taigi Viktoras, manau, patyrė nušvitimą, jisai studijavo. Labai keista, kad tokiam amžiui, nes dažniau jaunesnių, nu taip sakoma, bet jam virš 50, čia jau labai fainas dalykas. Man tai teigiamas labiau. Politikai nurašė, bet ir atsirado kiti žmonės, kurie palaiko kitose srityse. Tiesiog patyrė nušvietimą matosi žmogus. Man taip, manau, taip aš ir žiūrėjęs, ką jis šneka, ir knygą jo perskaitęs esu. Ir rašo jis praktiškai tą patį, ką rašo visi tie, kurie yra patyrę nušvietimą. Kažkoks tai... Informacija ta pati, tai praktiškai viskas apie santykius. Vat netgi, jeigu jūs ne, vat, žmonės, ką galėčiau patarti, jeigu norit kažką, tai truputėlį kirst, kame čia tema, kas tas sąmoningumas, kas tas sielos, kas tos yra vyriškos savybės, moteriškos. Ten jisai tokia kaip knyga, tokia pradžia mokslis, toks labai neblogai aprašyta ta knyga yra ir labai aiškiai. Neradau ten tokių dalykų, kur aš galėčiau prieštarauti. Kestuti, paskutinis klausimas mūsų podcast'e visada yra vienodas. Įsivaizduok situaciją, jeigu kad stovi didelė aikštėj, krūva žmonių, tūkstančiai žmonių, visi žiūri į tave ir aplink tave irgi yra sustatyta daug kamerų. Tos kameros transliuoja gyvai ir tai yra tokia fantastinė galimybė, kad kiekvienas pasaulio gyventojas mato tave ir laukia, ką tu jiems pasakysi. Ką tu jiems pasakysi? Labai sudėtingas reikalas, ką pasakysi. Gal nieko nereikia sakyti. Kaip sako, Kristus sakė, kad belsk ir bus atidaryta, tai galbūt reikia atsakyti tik tiems, kurie kažko klausia. Nes tai pasakot. Aš ir taip šiandien per daug visko papasakau, ko galbūt nereikėjo pasakoti. Gal po 2 metų susitiksim ir pasijauksim. Ir šiaip iš tikrųjų, kokia yra tema. Aš vat grįžęs namo vis tiek, kada paleisi tą podcastą. Aš jau vis tiek žiūrėsiu, aš studijuosiu save. Aš čia atėjau vardan savęs, ne dėl tavęs, ne dėl žmonių. Aš studijuoju ir aš matau save vėl kitų kampų. Tai yra labai geras dalykas save pažinti. Pažink save. Gal pasakysiu taip pat tiem žmonėms susirinkusiems. Pažink save. Nes pažinsi save, sako, pažinsi visą pasaulį, pažinsi Dievą. Ačiū, Kestuti, kad atvažiavai. Kur galima tave rasti, kad jie užduotų klausimus apie išėjimą? Nes žinau, kad maniškiai tikrai užduos. Facebookas, tai esugi vardą pavardį vėdį rasite. Draugai, Kestutis Fedirka, ačiū, kad atėjai. Ačiū tau. Nu ką, aš jums sakiau, kad tai bus tikrai neįlinis, nepaprastas podcastas. Vienas iš tokių turbūt sunkesnių, kurį jūs turbūt, jeigu jūs domino, žiūrėsit ne vieną kartą. Draugai, viskas, laikas prabėgo, dar kartą primenu apie 5 prizus, vienas iš jų yra knyga. Like šitam video, pakomentuoti, pasidalinti, prenumeruoti kanalą. Ir jeigu jūs norite daugiau matyti įdomių istorijų, įdomių podcastų, įdomių mano gyvenimo kažkokių tai akimirkų, būtinai prenumeruokite ir sekite mane Instagram'e. Vadimas Zizas. Ačiū Jums už prenumeratą, ačiū Jums už laiką ir susimatysim jau po savaitės. Iki!